Viskas lyg ir gerai, bet kažkas ne taip. Yra tokia upė, vardu upė. Šalia upės miestas, vardu miestas. Mieste yra tiltas per upę, vardu tiltas. Už tilto yra gatvė, vardu gatvė. Per tiltą eina žmogus, vardu pranas. Kažkas gal ir ne taip, bet viskas gerai. Nėra ne vieno prancūzo, kuris manęs nemėgtų. Nėra ne vieno vokiečio, kuris manęs nemėgtų. Portugalai neturi man jokių priekaištų. Japonai neturi man jokių priekaištų. Štai matote, koks aš geras žmogus. Todėl aš noriu, kad jūs žinotumėt, kas aš toks. Aš esu vardu Pranas ir aš einu per tiltą. Dar apie Praną. Pranas yra ne šiaip koks, Pranas yra vienintelis. Pranas yra vienintelis miestelio elektrikas. Pranas yra vienintelis miestelio metalistas. Pranas yra vienas iš dviejų miestelio poetų. Antroji buvusi lietuvių kalbos mokytoja, dabar pensijoje. Pranas yra vienintelis parašęs eilėraščių knygą Lenciūgas ir drakas. Ir tai jis dabar eina per tiltą.